Et qui veut se suivre ce soir? Je peux se chemin dans un autre épisode de Note que jamais. Taigi pradedam. Prieš pradedamas video noriu pasakyti, kad aš turiu nuosavą Discordą. Taigi prašau joininkite, linkas description'e. Ką mes šiandien darysime nuotykių žemėje? Taigi, kągi, vėl statysime savo base, ar čia yra didelė skylė? Taigi čia bus įėjimas, bet šiandien mes jo neimsiu. Taigi va, pro čia aš einu, ten bykonas. Ir jo, taigi va, biškį pasikeičiu. Ir jo, ir va. Čia bus kažkokia teritorija. Pakomentuokite komentaruose, ką čia daryti, nes aš nežinau, aš iškasiau randomly ir palikau. O kas čia užrašyta? O, oh, padarykit tai. Okay. Tai vat. Kita visa didelė arena. Nežinau, ką čia darysime, bet sužinosime. Nu, o kągi šiandien mes darysime? Šiandien mes darysime chestroomą. Chestroomą, jo. Taigi va čia yra chestroom vieta realiai. Pasirinkau pas ir va čia bus chestroomas. Realiai galiu parodyti, kaip mes jį statysim. Čia turim daug chestų, realiai crafting table'o. Ir parodysiu jum, kaip visą šitą dalyką darysiu realiai. Taigi va, čia yra čestrumo dalis. Viskas bus sutvarkyta, taigi realiai. Jūs čia man atrodo bus, aš darysiu enchanted table, tai kaip matote, čia aš viską išsikaisiau ir čia bus toksai kaip ir mano pats tikslas statinyje daryti viską tik ne kaip praeitį. Minindama tokį vietą. Tokie kalniukai, nežinau kaip paaiškinti, bet jo, bus awesome realiai šitą bazę. Taigi jo, galima šokti į timelapsus ir pradedam.
Taigi jau baigiau tai mlepsus ir jo, kaip matėte, man šį kartą geriau negu praeitą kartą, nes jo, aš daug daugiau darbų padariau praeitą kartą ir dabar noriu tiesiog parodyti, ar darysiu realiai, šitą vietą aš nukopinsiu ir čia padarysiu tipo tokį terraformingą, ten bus kažkokia vieta ir jo, realiai dabar noriu parodyti, ką dabar aš gyvenu, tai štai yra mano tyralai ir kaip matėte, man baigėsi medis. Čia paskutinis stekas. Aš turėjau 20 stekų eglės rastų. 20. Dabar beliko vienas. Taigi, aš darysiu lygtis kokią fermą, nežinau, realiai. Patarkite komentaruose. Aš labai daug stekų. Visą šitą, čia buvo vanduo, čia visko išdingiau. Sekite mano live streamus notification bellą, kad esimate mano video ir streamų, nes streaminsiu labai dabar dažnai. Video darysiu kas savaitę jaučiu. Man forstai skolingas 28 deimantus. Čia Frenio galva, nu ir ta realiai. Tai, man atrodo, gal dar nežinau, ar kažkas rodė naujo. Naujo shopping distriką, bet aš jums parodysiu naujo shopping distriką. Tai varom! Taigi štai yra shopping distrikas, taigi kaip matote, jis renovuojamas ir tai yra Birdgangas ir jo, matote, čia yra Zenoksas, Etonas, Frostukas, Arigžda ir Saruntu, nu ta. Tai čia yra mano vardas, nes aš biškį padedu jiem su medžiagom, tai štai yra Frenio galo, visi daro mimą iš Frenio, tai čia nėra toks aktualus dalykas, tai jie labai daug darbo daro, tai shoutout. The Beard Gang labai daug darbo daro. Jauriai. Realiai, valandas reik daryti šitą darbą. Dabar server yra du žmonės, kaip tik gerai, kad du žmonės, nes aš specialiai norėjau, kad būtų mažai žmonių, bet dabar yra labai daug naujų žmonių. Nes servos tiesiog būna virš 10 žmonių, o dabar du žmonės. Aš dabar labai diena. Nu, nesenai buvo 3 žmonės, bet sniegis liftino. Taigi, va, šie yra shopping distrikai ir upcoming houses. Jei, čia naujas dalykas, tai vat, matote, čia yra shopping distrikas ir jo realiai parau nusipirkti knygą. Nežinau, kur knygą. Žinau, kad čia pardavinė, bet man atrodo, čia brangios kainos. Reikia vieno mendingo. Ending 5 deimantai, what the fuck, dude. Nu, pigesnė vieta. Realiai, kur meningai. Ir čia zombi, tai. Let's get out. O čia yra pigesnės knygos. Sada lankausi šitame shop'e. Ne. Geriausias kainos. Nu, ne taip geriausias, bet, nu, geriausias, realiai. Kaip matote, aš esu turtingas, realiai. Oh, yeah. Bandau patapti turtingiausiu žmogum, bet vis neišeina, realiai. Įsipirkom vieną meningą. Jo, galime eiti, tai matote, Frenio 3 galvas turiu. Čia slapti dalykai. Ir jo, va, matote, mano šulkeris yra toks netvarkingas, realiai. But who cares? Kažkada susitvarkysim, realiai. Tai čia yra spastai, kaip žinau, tai aš čia neįsiu, nes čia reikia turėti deimantų. Galim pabandyti eiti kazino žais. Labai geras kazino. Hold play again. Mes losim iš vieno DMD savo, jie. Ja. Ir viskas veikia. Au. Oh. Ok, taigi. Žim, ką gausim, jeigu kažką gero, tai... Atimai nemanau. Nu, man patinka skulos. A, ir patinka muzika, realiai. Kokią knygą gausim? Lojojumas 3. Realiai, pabandom dar vieną kartą ir eisim į kitą kazino. Dude, aš toksai kitiem YouTube'im. Kodėl jūs žaidžiat šitą tutut? Ir visokius kazino dabar pats. Oh my god, this loot is not amazing. Arba knyga, arba deimantas. Jūsai čia nedirtas? Deimantas, okei. Profitas, ne profitas. Galėsim tą knygą panaudoti dabar.
Kur kitas kazino, aš nesu tikras. Vat čia žalias. Aukščiau čia būdavo oranžinis. Čia, man atrodo, nu, kitas kazino. Jo. Jis laimėjo special prizą. O kaip čia žaidžiama? Aš net neskaitau taisyklių. Dude! This is a scam, you know? No. Čia ne mano galva, man atrodo. Ne, čia ne mano. Nes aš turiu... Trys žaidėjai yra, kurie turi tą pačią galvą kaip aš. Ta prasme, nu, tipo, tą patį skiną kaip aš, bet... Jo, mano galvos dabar kol kas, man atrodo, tik vienas žmogus turi tai. Jo, aš stengiuosi, kad niekas negautų mano galvos. Gal kokį eventą padarysiu su savo galva. Tai vat. Ir jeigu aš noriu atidaryti realiai šopą, bet patarkite komentaruose, kokį man šopą daryti realiai. Taigi, jo. Ar jie visą šitą shopping districtą reformina? Kągi, jau realiai varom namo. Ir mes jau namuose realiai, tai kaip matote, jau mėnulis leidžia. Ui, saulė, nežinau, čia mėnulis ar saulė. Ai, va, saulė leidžiasi, va, čia mėnulis eina į viršų, tai jau naktis artėja ir jau manau, mes užbaigsime šitą epizodą. Taigi parašykite komentaruose. Kaip man statyti savo beisą, nes aš noriu tiesiog idėjų, nes aš dar galvoju kaip statyti, bet omeny aš čia darysiu tokį ratelį, va čia tokį didelį ratą ir čia bus tokios fermikės mažos, penki ir jo. Taip pat bandau tapti turtingiausiu žmogumi serve, bet jau čia nepavyks, bet we gonna try. Tada jo, šiandien manau pakaks, taigi... Ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvau aš Pijus ir atsisveikinsime iki kito karto. Nepamirškite subscribe, like ir share this video realiai. Ir nepamirškite joininti mano Discord grupę, linkas description'e. Realiai viskas description'e, net nuotykių žemės Discord'as, tai tiksime kitame video.